Su Dievo pagalba mes sugebame atsikelti iš gyvenimo griuvėsių, sakė popiežius Pranciškus, sekmadienį lankydamasis šiaurinės Italijos Emilijos Romanijos regione, kuris nukentėjo nuo prieš 5 metus daug žalos padariusio žemės drebėjimo. Popiežiaus vizitas prasidėjo Karpio miestelyje, kuriame prieš savaitę buvo atšventinta po žemės drebėjimo atnaujinta katedra. Kartu su vyskupijos bendruomenė švestų 5 gavėnios sekmadienio mišių homilijoje Pranciškus ragino leisti Jėzui mus prikelti, kaip jis prikėlė mirusį savo bičiulį Lozorių. Prie Lozoriaus kapo įvyko ypatingas susitikimas, kartu ir susipriešinimas. Viena vertus, esame slegiami nusivylimo, žemiško gyvenimo trapumo, mirties baimės, tačiau antra vertus, gyvename viltimi, kuri nugali mirtį ir blogį. Viltis turi vardą, vilties vardas yra Jėzus. Aš esu prisikėlimas ir gyvenimas. Kas tiki mane, nors ir numirtų, bus gyvas, sako Jėzus. Susidūrę su didžiaisiais gyvenimo klausimais, mes galime arba melancholiškai žiūrėti į šiandienos ir praeities kapus, arba kviesti Jėzų, kad jis prisiartintų prie mūsų kapų. Mes kiekvienas turime po mažą savo kapą, turime apmirusių vietų širdyse, žaizdų, patirto arba padaryto neteisingumo atminimų, pykčio, gailesčio, nuodėmių. Įvardykime šias vietas ir atiduokime jas Jėzui. Kad ir kokia būtų praeitis, sunki, nuodėmė ar didelė gėda, niekuomet neužtverkime kelio viešpačiui pas mus ateiti. Nuriskime nuo savęs tą akmenį, kuris neleidžia jam įeiti į mūsų širdį.